Labas. Šiandien dienos kortos skaitimas vėlyvas ir kartais aš taip darysiu, nes neturime gyventi pagal instrukcijas ir laukti, kada kas pasakys, kaip mums elgtis šią dieną. Taip, galbūt pamatysime, kad jeigu būtumėm pamatę anksčiau, galbūt būtumėm galėję išvengti kažkokio grybo nupjovimo arba nuklydimo nuo tiesaus kelio, bet ne viską mes šiame gyvenime turime žinoti, kadangi turime susirinkti tam tikras patirtis ir išmokti tam tikras pamokas. Ir ne visada yra žinoti daugiau negu mums reikia, tai kartais dienos kortos skaitimus darysiu daugiau kaip gal labiau pasitikrinimui, kokia diena, refleksija, kokia buvo diena ir ar pavyko išlaikyti nenuklydimą nuo tiesaus kelio. Jeigu pamatysite, kad nusigrybavote, tai nieko tokio. Nereikia nusiminti ir susinervinti, nes savo veiksmais mes viską galime pakeisti ir mintimis, ir veiksmais. Tai nieko tokio, visada nueisime ten, kur turime nueiti. Tik tai tas kelias, maršrutas gali būti šiek tiek kitoks, mes jį galime koreguoti. Tai nedaug žodžiaudama pasižiūrėsiu, kokia čia ta šios dienos korta. Oi, 10 taurių, labai džiaugsminga korta, labai graži iš tikrųjų, atspindi džiaugsmą bendruomenėje, džiaugsmą šeimoje, labai gerą emocinę būklę. Gyvenimo šventimą netgi, tai kaip tik savaitgalis ir aš neabejoju, kad dauguma jį taip ir praleidote, sekmadienį būtent, kalbu apie sekmadienį ir labai smagu matyti susijungimą su savo emociniu pasauliu ir judėjimą link žvaigždžių, rankos ištiestos moterų į žvaigždės, tarsi viltis ir judėjimas į priekį ir augimas. Labai džiaugiuosi, tikrai labai gera energija. Ir šiandien manau, kad tikrai dauguma pajutote bendrystę su kažkuo, su kažkokia bendruomenė, su šeima, su galbūt kažkas ir į bažnyčią ėjote, kas tikintys, arba taip kažkoks pobūvis susibūrimas, kuris tikrai labai pripildo iš vidaus. Tai labai džiaugiuosi ir linkiu gražios naujos savaitės. Iki.